Bet čia, matau, nuotaikos tokios geresnės. Oi, ta nuotaika, tai žinok, nervų karas buvo, nes su tom sumautom kojom turim problemų iš tiesiai. Vėl šturmo pusės koja biškį žlindo, kažkur kabinom ir labanas. Ir likom per pirmų šiam kilų likom be dešinės kojos. O buvo sensorius sugėdęs, man neputė dega, aš nežinau, kad neišlindo. Tai sustojom neutralizaciją, viskas, labanas, vienos kojos nėra. Reiškia, jeigu tu prakirti dešinėje pusėje nors vieną ratą, lieki nakvočia. Tai važiavimas buvo toksai pridėjus į kelnes biškį. Tai va, bet labai džiaugiuosi, kad nes buvo ir akmenynų tokių labai greitų, tai džiaugiuosi labai, kad atvažiavom be prakirtimų, nes vietom tai švilpi per trampliną ir matai, kad čia va tokia galvos dydžio akmenų paberta ir kažkaip va taip pat per milimetrą įsigalvoja, yes, pergalė viena jau, kitas tramplinas atra. Tai buvo krūvo mini pergalių. Jo, žodžiu, labai labai, jau mane apalai į galą pradėjo raminti, nes sako, prisimink, kad džeko neturiu, prisimink, kad džeko neturiu. Tai va, žodžiu, labai gerai, kad atvažiavom ir reikės kažką galvot su tais džekais, nes jau antrą kartą problema šiam Dakare. Tai gal mirtinai parišti reikia, tik ekstra atveju? Tai panašu, turbūt, kad reiks parišti labai stipriai, nes kitaip tie tos vadinamos zateškės jos negelbėjo, matomai. Tai bet šiaip, viskas ok, ar labai pavargai? Ar šiandien jau geriau, kai 250 km vietoj 300? Tas stresas biški vargina, toksai varai ant plakstienų, tai nes iš pradžių tai ten puks labai geras buvo, jaučiau, kad viskas labai einasi, jokių problemų, o po to tai toks ir noriu ir negaliu. O kaip su stuburai šiandien? Palsėjo ar atkratėt? Gavom, nes labai tokios kitros kopos, su kartais leidės nuo kupos, persimeti ir tu nematai, kas apačiojo, ten grįvys. Porą kart kaip liuobėm, padainuojam to pačiu tada. Iš tiktukų buvo šau. Tada vėl gau. Tai žodžiu, vietoj kaklas, bet jau netoli to, kad būtų nukritis į kavą. Tai ką norėsit dabar vakarinį valgyti? Daug visko. Daug visko? Čia. Ar vištos vištos, ar tiesiog grikių grikių? Ne, grikiai pusirčiam, višta dabar visi. Dvi vištos. Gerai, netrukdom, lėkite ilsėtis. Understand your back? Yes. Today was working a lot. Yeah, I working a lot today in my back. But it's a nice stage. Beautiful dunes. I think the speed is perfect. Let's see. Tomorrow another day. But the issue was the jack, right? Yeah, I lost the jack and one time or two times I tell the riders, go slow down, because don't have the jack. If you have the puncher, you are dead. But okay, it's better you drive safety and arrive in the. It's good. Perfect. Any moments on two wheels? Yes, one time or two times, I think. And the four wheels. Okay. Much time. But it was controllable? Yeah, it's better control. Everything is of control. So in general, you feel happy except your. Yeah, your spine. I'm happy because the stage is perfect. And, no problems, nothing. Only the jack, but okay, it's not work. It's okay. And last but not least, how about navigation? Navigation, no problems. Nothing. Perfect. All perfect. All perfect. The caps is correct. The route book is perfect. No mistakes. Nothing. It's good. Perfect. So go
and have some rest. Yeah. Forza Paulinho! Forza Paulinho!